Kokybiško putų polistireno gamintojas UAB Baltijos polistirenas gamina putplasčio blokelius, polistireno putplasčio plokštės, plokštuminių pamatų sistemas, fasadinės plokštės su kvarcinio smėlio apdaila ir kitus gaminius pagal individualius kliento užsakymus. Specialistai teigia, kad vienas iš greičiausių ir paprasčiausių būdų pasistatyti šiltą ir sandarų namą – tai statyba iš putplasčio blokelių. Putų polistireno blokai tarnauja kaip klojinys betonui, kuriam sustingus nereikalingi papildomi apšiltinamieji sluoksniai. Kaip statybininkai sako, tai 3 viename. Gaunama tvirta monolitinė konstrukcija, apšiltina tiek iš išorės, tiek iš vidaus, su geromis šilumos ir garso izoliacijos charakteristikomis. Tai lygtinių klojinių betonavimo sistema, kai statybos procesas primena žaislinius konstruktorius. Blokai, tarytum vaikų žaidimo kaladėlės, nesudėtingai surenkami ir sujungiami tarpusavyje. Toliau armuojama ir užpilama paruoštų betonu. Betoną galima maišyti patiems tiesiog statybos aikštelėje. Tokiai statybai nereikalinga sunkiasvorė technika. Namą įmanoma pasistatyti šeimyninės rangos metodų. Klojinių sistema formuojama iš 4 blokų rūšių. Tai pagrindiniai blokai, ceraminiai blokai, perdangų blokai ir užsklandos, kurios naudojamos kampų ir angokraščių formavimui. Paprasčiau pasakius, statomos sienos skerspjūvis susideda iš 3 pagrindinių dalių. Pagrindinį bloką iš vidinės pusės sudaro 5 cm polistireninio putplasčio. Viduryje pagrindinis blokas turi 15 cm kiaurymę, į kurią dedama armatūra ir pilamas betonas. Iš išorinės fasado pusės pagrindinis blokas gali būti 4 storių – 5, 10, 15 arba 20 cm. Blokai yra skirtingų šiluminių varžų. Per dieną statybininkai pataria sumūryti ir užpilti betonu 3-4 blokų eiles. Blokai yra pjaustomi paprastu peiliu ar pjūklu. Gamykliniu būdu yra pažymėti pjaustimo žingsniai. Standartinis bloko ilgis yra 1,25 cm, aukštis 30 cm. Taigi lygtinių klojinių sistema iš putplasčio blokelių – tai greita ir paprasta statyba. Mažesnės darbo sąnaudos, mažesnis statybos laikas ir kaštai. Kadangi nereikia papildomų apšiltinimų, sienos gaunasi lygios. Jas iškart galima tinkuoti arba prie jų klijuoti gipso kartono plokštes, klinkerio plyteles ir kitas apdailos sistemas. Panaši technologija formuojami ir namo pamatai, kurie visiškai izoliuojami nuo tiesioginio kontakto su gruntu. Taip išvengiame įšalo bei pamato deformacijų. Pastatomas tvirtas ir mažesnių energetinių sąnaudų pastatas. Statybos procese išvengiame vadinamųjų šalčio tiltų. Gamykla Kauno rajone, Garliavoje. Universalūs formavimo automatai garų pagalba suspaudžia putplasčio granulės ir taip suformuojami statybiniai blokai. Pilkos spalvos tai vadinamojo pilkojo putplasčio arba neoporo blokai, kurių sudėtyje yra grafito, todėl jie pasižymi didesnė šiluminė varža. Gamykloje be statybinių sienų blokelių taip pat gaminamos polistireninio putplasčio plokštės, įvairių tankių ir metmenų, frezuotos ir lygiomis briaunomis. Plokštuminių pamatų sistemos. Fasadinės plokštės su kvarcinio smėlio apdaila. Apdailos profiliai, karnizai, durų ir langų apvadai. Formuotos plokštės pamatų apšiltinimui ir šildomoms grindims įrengti iš polistireninio putplasčio.